Jau, na ką, atėjo laikas vėl Super Meat Boy. Šį kartą žaisime ketvirtąjį chapterį, kitaip ketvirtąjį pasaulį. Na ką, pradėkim. O kokie greiti. Einam, prasideda. Ups, netam nuėjau, kur reikia. O, taip, nice. Neišėjus taip. O jeigu praskrist visą, irgi neišėjus. Tada reikia skristi iki šitą. Tada taip, taip. Galima gal praeit? O, galima. Gerai, dabar žinau, kur galima praeit. Taip, čia. Šitą reik palaukt. Visai į viršų, čia tada taip iškilt. Taip. Hop. O, nice. Yes, pavyko. Keista. Kaip čia taip pirmą lygį greitai. Hop. Kaip čia? What the fuck? Hop. Gerai, čia reikia į apačią. Nu, nice. Aš greičiau kitos apačios nušokčiau. Tai va. Ir tada tai va. Tada tai va. Čia dabar ką daryt? Įdomi. O. What the fuck? Vos nenukritau. Jau dreba, žemė. A, tik čia. Nu ką toliau. Au. Eina savo. Fail. Negi neužsikabina. Ai. Op. The fuck? Eina savo. Nesąmonė. Pratestuosiu. Įmanoma. Jo. Visai lengva šiaipgi lygis. Tik nežinau, kodėl man nepavyksta. Gerai, taip. Nesąmonė. Pagaliau. Tokį lengvą lygį. Tik dabar įveikiau. Wow. Ai. Greičiau judėtų tas dalykas.
Ne, nu. O, wow, kaip greitai pravariau. Nice. Nice. Eina savo. Davai, reikia iki pasistengti, kiek čia galima tą patį lygį žaisti. Op, beveik. Visiškai beveik. Gerai, jeigu tos nusileidžia pirmai. Nu, karočiu. Dabar iš karto op. What the f... Einu savo, nebegaliu. Negi šitą nebeperėjus. Jo. Nice. Nu. Čia dabar reikia taip įbėgt, tada nežinau, kažkaip prašokt. Nu jo, tik ne taip aišku. Kas toliau bus per lygį, jeigu dabar neperinu net. Karočiu, space'as neveikia mano šakės. Neįsivaizduoju, ten kažkaip reikia labai atsargiai užšokti. Jo. Pavariau atsargiai. Nup. Pabėga. Ai, tik čia. Teik. Op. O, o, o. Gal reikia palaukti, kol maždaug jisai varys ten. Nesufeilin. O. Šauniai. Yes, pavyko. Alio. Jau, kaip per lygis. Ir nukritau. Vienas savo. Šitą reikia palaukti. Op. Čia dar. O, aš jau galvau, kad ten negalima užšokti. Pasirodo įmanoma. Jėga. Jau, kai lygis. Viskas net sumažėja. Reikia bandyti. Ne. Reikia bandyti taip. Reikia bandyti. Nu, ne, nepavyks. Laukit. Nu, va, dabar. Taip, taip, taip. Aha, dabar reikia. Dabar reikia kažkaip pra ten pravaryti. Jo, pravariau. Taip, va. Wow, wow, wow. Nesąžininga, taip greit. Ups, užsižiūrėjau. Reikia greitai. Op, op. Reikia iškart, kai va šis pravaro. O. Gerai, dabar čia reikia važiuoti. Galima pra čia, galima pra ten. O jeigu aš pra ten. Jo, pra ten. Norėjau pra kitur. Pavyko. Tai ten. Nieko taip pakartosim. Aš norėjau taip. Taip, taip. Tada taip. Wow. Wow. Ajo, kaip čia? Čia reikia iš karto į tą varyt. Į vidurį. Per čia. Nesizuoju, kaip pereit.
Oi, pasižiūrėjau čia. Negalima. O. Tiesiai šokau į pjūklą. Nepamačiau. Nu, kiek galima. Davai greičiau tą vidurinį. Vidurinis uždėlis ir neleidžia man praeit. Nu. Kas per nesąmonė? Jo, suspėsiu dar čia. Reiks susikaupt. Eik tu sau. Jo, toks levelis, tai čia su jo ilgai kankinsios. Dar tik pati pradžia. Jo, bus linksma. Labai linksma. Ai, bandom. Taip, paprastai. Eik! Negaliu, tai jau buvo normaliai. Ir įsigandau jau tada. Taip, aišku, pjūklą reikia šokti. Kągi daugiau čia bedaryt. O, kaip greitai tas pasikeitė pjūklas. Į lavą iš viso įkritau. Nice. Gerai. Ai, nu savo. Taip, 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 taip. Jo. Pastriksiu jaučiu aš. Dar taip nebuvo jaučiu. Ir šiaip atrodo lengvas lygis, bet jie pjūklai mane erzina. Per daug greitai pasikeičia. Nepagaunu. Kas per nesąmonė. Ai, op. Ne, nu. Kiek galima. Net pačios pradžios nepraeinu jau. Op. Ai, nesąmonė. Taisi per greitai, tai per lėtai, man atrodo vis. Vis kitaip visą laiką. Pavyzdžiui, dabar per greitai buvo. Būčiau nespėjęs vis tiek. Jeigu nebūtų įsijungęs jis pjūklas, tai būčiau praėjęs. Reikia laukti, kada jisai nusileidžia. O, dabar leisiu turėti to. Gerai, taip. Dabar leisis. Neįmanoma. Kas per nesąmonė. Įdomu, eitų greitų pravaryti pra visus. Bet aišku, nebeeksperimentuosiu, nes ir taip jau laiko sugaišau šitam level. Reikia greičiau jį perit. Ir tai dar klausimas, kada aš jį perysiu. O, o, o. Eina sau. Negaliu. Vai, pavyk. Pagaliau. Dar A su plius sugalau. Fuksas.
Visiškas. Kai šitokio sunkaus. Ai, nu. Jo. Kai šitokio sunkaus, aišku. Einu savo, čia tai žiauru. Vėl apšie bus. Žiauru, žiauru. Nieko ką padarys. Hop. Hop. Gerai, taip kažkaip iš kur čia juos pjaudo. Ai, nu. Būtinai reikia užkabint mane. Taip, tada. Tada ne taip. Taip, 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 taip. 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 Ne taip, ne taip. Reik pasistengti, ką čia. Tokį levelį. Aišku, dar ten viršui laukia dar vienas toks. Pradžios dar kol kas nepraeinu. Kaip aš tada ten perėjau, ne? Pagauna, jeigu dabar neperinu, ne? Jėk, perys, jeigu jau praeitą tą levelį perėjau su tais pjūktais kažkiais nesąmoningais. Tai šitą tai tikrai turėčiau perėti. Reikėjo gal į priekį jau ten iškart šok. Tai labai čia keistai krenta. Vai. Tai vienas, du. Ir trečias pagavo. Op. Per anksti pašoku. Reikia pabandyti iššokti iškart ant tos sienos. Tada ne taip. Tai reikia, nežinau ką padaryti. Nu jo, čia toks irgi levelis. Neprastas. Kažkaip atrodė lengvesnis. Blemba. Kiek galima. Išsigandau tą kamulę. Jos labai dažnai kažkaip mėto jos. Reik prašokti. Įdomu kaip. Reik neskubėti. Ne, taip mane paims tas kamuolys. Kad čia tokius sumašius. Jeigu čia biškai pabūsiu dabar taip. Ir nieko gero. Oi, fail. Reik bandyt va ten, taip kaip dariau, tik kad iš karto ten užšokt. Jo, nice. Greičiau, greičiau. Čia viskas priklauso nuo tiek, per kiek. Kaip čia taip jisai lietai ten atsidūrė? Ar aš čia taip per greitai nuvariau? Ne, nu tai kaip tą levelį perėjai tada? Aš net nespėjau nuvaryti. Gerai, bandysiu viską lietai. Op. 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 Op, op. Neįsivaizduoju kaip ten nulėkt. Nebent bandyt ant va to. Tokio bloko, tada taip du. Vieną kartą ir antrą. Jo, tik reikia ant jo pataikyt. Bandom. Kai muzika duoda. Neturiu žodžių jau. Va. Tik aišku, reikia ant krašto ten pabandyti. Jo, nice. Hop. Truputį per daug prabėgau.